This evening we'll be listening to Pete Gregg. Dabar klausysime Peterą Gregg. Personally, I've been looking forward to hearing you. Asmeniškai aš laukiau, kada išgirsiu tave. I think the first time I heard people talk about you was when you were in the cathedral in St. Stephan's Dome in Vienna, worshiping with many different people from different nations in this cathedral. Pirmą kartą išgirdau Vienos katedroje, kuomet šlovinai kartu su kitų tautų žmonėmis. And we would like to be encouraged, challenged to be people of prayer and to be led into these places of prayer. So I would welcome you and thank you for being with us, and we're looking forward to grow as we listen to you. Norime pakviesti tave čia pasidalinti savo patirtimi, kaip ir mum aukti maldoje. Welcome, Pete Gregg. Prašau, ateik, Peterį Gregg. Well, it is just a joy to be with you. Yra džiaugsmas būti su jumis čia. Thank you so much to Bruce and Rob and the Relay team for inviting me from England to be with you. Ačiū Bruce'ui, Rob'ui ir visai Relay komandai, kad mane iš Anglijos pakvietėte būti čia. Thank you, Archbishop, for that wonderful introduction. Ačiū Arkivyskupui už tą nuostabų įvadą. And for welcoming us to such a beautiful city. I've never been here before, but it's such a beautiful city. Ir aš niekada čia nesu buvęs, bet Kaunas iš tikrųjų gražus miestas. And I now know why we always have rain in England. You obviously have sunshine in Lithuania the Anglijoje whole time. Visada žinote, kad lyja ir dabar lyja, o čia Lietuvoje šviečia saulė. And it's a joy as well to be with so many different nationalities. Taip pat yra džiaugsmas būti tokiai tarptautiniai, tarptautiniam būry. It's such an exciting time when the Holy Spirit is moving in his church all around the world. Įstabus laikas yra matyti, kaip šventoji dvasia veikia bažnyčioje visame pasaulyje. I'm the leader of a movement that is operating in over 100 nations. Aš esu vadovas tokio judėjimo, kuris veikia daugiau negu 100 šalių. And so I get to travel a great deal and see what God is doing. Taigi aš tikrai daug keliauju ir matau, ką Dievas daro. And I see him renewing his church. Aš matau, kaip Viešpats atnaujina savo bažnyčią. I see young people being stirred up with passion for Jesus. Aš matau, kaip jauni žmonės užsidega aistra Jėzui. I see new communities being established. Matau, kaip kūrėsi naujos bendruomenės. And I see a particular call to prayer. Ir aš matau tuos, kurie ypatingai yra pašaukti maldai. I want to call this opening session the school of encounter. Šią įvadinę sesiją noriu pavadinti susitikimo mokykla. This is a quote from Pope Francis on his recent visit to Cuba last year. Tai yra citata iš popiežiaus Pranciškaus pasisakymo jo vizito Kuboje metu pernai metais. He said this, and if you're listening in English, just read it on the screens, and Sister Agnes is going to translate it into Lithuanian. Žodžiu, ekrane matote parašytą angliškai, aš pabandysiu išversti lietuvių kalbą. Shall I do it now? Please. Okay. Eikite į kitus ir dalinkitės gerąją naujieną, kurią Dievas, mūsų tėvas, eina ir būna šalia mūsų. Jis mus išlaisvina iš anonimiškumo, iš tuščio ir savanaudiško gyvenimo ir veda mus į susitikimo mokyklą. Jis mus išlaisvina iš varžymosi gniauštų, iš susitelkimo į save gniauštų ir atveria priešais mus taikos kelią. Taikos, kuri gimsta iš kitų priėmimo, taikos, kuri pripildo mūsų širdis, kai mes žvelgiame į tuos, kurie turi poreikius, į turinčius poreikių, kaip į savo brolius ir seseris. The Father is inviting us into a school of encounter. Tėvas mus kviečia į susitikimo mokyklą.
First of all, encounter with him. Pirmiausiai į susitikimo su juo. That is why prayer and worship are integral to everything. Būtent dėl to malda ir šlovinimas jie integraliai susiję. And then secondly, of course, encounter with one another across different nationalities and different expressions of the church. Ir aišku, į susitikimą su kitais, kitų tautybių ir žmonėmis, kurie kitaip išreiškia tikėjimą. And then thirdly, we are sent out to encounter those who do not yet have a living relationship with Jesus Christ. Ir trečias susitikimas yra esam siunčiami susitikti su tais, kurie dar nepažįsta Kristaus ir pakviesti juos į Kristaus mokyklą. I think this phrase perhaps captures something of the heart of Relay. Aš manau, kad šita popiežiaus frazė iš tikrųjų labai paliečia pačią Relay širdį. And certainly it captures something of the heart of the 24/7 prayer movement. Ir jinai taip pat labai daug ką pasako apie 24/7, čia yra toks maldos judėjimo pavadinimas, 24/7, 24 valandos per 7 dienas. You're doing very well, Sister Agnes. Thank you. And please, and also if I have any bad theology, if you could make it good, that would be great. Čia man buvo komentaras už per ilgą vertimą, sako, jeigu ką nors teologiškai nusišnekėsiu, tai pataisyti. I need a lot of help. I've been asked this evening to tell you a little bit about the story of 24/7 prayer. Manęs paprašė, kad aš šiek tiek papasakočiau apie tą 24/7 judėjimą. Which will, I hope, set a little context for the things we're going to look at as we explore mission together tomorrow. Manau, kad tai šiek tiek parodysiu, atskleisiu jums kontekstą to, apie ką kalbėsim daugiau rytoj. When I was a student, I had very long hair, and I spent a summer hitchhiking all around Europe. Kai buvau studentas, aš nešiojau ilgus plaukus ir tiesiog tranzuodavau, keliaudamas po Europą. And we ended up in Portugal. Is there anyone from Portugal here? Kartą buvom Portugalijoje. Yra čia kas nors iš Portugalijos? Any Portuguese? Yra Portugalų? No. Well, I worked my way along the Algarve, the south coast. Aš kažkur tenai transavau palei pietų krantą. It's very beautiful. Labai gražus. And every night we would light fires and cook fish and drink cheap red wine on the cliffs. Ten kiekvieną vakarą degdavo laužai, šviesos, galima būdavo suvalgyti žuvies, užsigeriant pigių vynų. And in the daytime we'd swim in the sea. O dieną tiesiog maudytis jūroje. And eventually we reached the most southwesterly point of Europe. Ir galiausiai mes pasiekėme patį piečiausia, pietų vakaruose, tolimiausia Europos taška. This is Cape St. Vincent. Tai yra Švento Vincento uola. On the right-hand side you have the Mediterranean Ocean. Iš dešinės yra Viduržemio jūra. And on the left the Atlantic Ocean. O iš kairės Atlanto vandenynas. To the south of this point it is Africa. Į pietus nuo šito taško yra Afrika. To the west it is America. Į vakarus Amerika. And from this point all of Europe into Asia, the Middle East stretches out. Ir paskui ten tolimieji rytai ir Azija. The Romans thought it was the end of the world. Romėnai galvojo, kad tai yra pasaulio galas, kraštys. And so with my friend Nick, we pitched our little tent on this land one night. Vieną naktį su savo draugu Niku mes pasistatėme palapinę. And we thought it was kind of cool that we were the most southwesterly people in Europe for the night. Mes galvojom, kad mes esam tolimiausi Europos žmonės, jau tolimiausiame krašte gyvenę, čia labai kieti. And then in the middle of the night I woke up, Nick was fast asleep. Vidury nakties aš pabudau, Nikas mano miegojo. And I got out of the tent and there were so many stars, it was like being lost in the branches of a Christmas tree. Išėjau, pažvelgiau į dangų ir danguje buvo tiek žvaigždžių, kad pasijutau pasimetęs tarsi eglutėje, tarsi daugybė lempučių.
And I began to try to pray. Ir aš pabandžiau melstis. I remember praying for Africa. Prisimenu, kad meldžiaus už Afriką. And then turning to face the West and trying to pray for America. Atsigrįžau į vakarus, bandžiau melstis už Ameriką. And then I turned with my back to those two great oceans and I raised my hands and began to try to pray for Europe. Ir atgręžęs nugarą į tos vandenynus, aš ištiesęs rankas bandžiau melstis už Europą. And as I excuse me, as I did so, something extraordinary happened. Ir kai aš ištiesiau rankas, įvyko kažkas neįtikėtino. I heard a buzzing sound above my head. Virš galvos išgirdau tokį dūzgesį. And I began to shake violently. Ir pradėjau labai kratytis, purtytis. I thought that I was being electrocuted. Man toks jausmas, kad mane krėtė elektra. I didn't know that the Holy Spirit sometimes does things like this. Aš tada nežinojau, kad kartais Šventoji Dvasia tokius dalykus išdarinėja. I thought there must be a wire above my head and it was short-circuiting through. Aš galvojau, kad virš manęs yra elektros laidai ir kažkas ten kažkoks sujungimas įvyko. If you're going to shake violently, a cliff is a very bad place to do it. Jeigu jūs kada nors pradėtų purtyti, tai tą daryti ant uolos pakraščio nėra pati geriausia vieta. And then God gave me a vision. Ir tada Dievas man davė viziją. My eyes were open, but I could see something superimposed on the land. Buvau atsimerkęs, bet mačiau tarsi prieš savo akis ant tolumoje. I saw the countries of Europe as if they were in an atlas. Mačiau Europos šalis tarsi kaip atlase, kaip žemėlapį. And I saw an army of young people rising up out of the pages. Ir iš tų puslapių, tarsi iš to žemėlapio, išaugo kariuomenė jaunų žmonių. I didn't know how long that went on for. Nežinau, kiek ilgai tai truko. I didn't talk about it for years because I was worried that people would think I was crazy. Metus aš apie tai niekam nepasakojau, nes galvojau, kad man truputį pasimaišė. And also I didn't really know what to do about it. Ir aš iš tikrųjų nežinojau, ką su tuo daryti. You know, when God gives you a big vision, you have to start very small. Žinot, kai Dievas jums duoda didžiulę viziją, turit pradėti nuo labai mažų dalykų. When St. Francis received his vision in the church at San Damiano, it was a very big vision. Kai Šventasis Pranciškus gavo viziją apie bažnyčios įstatymą, atnaujinimą San Damiano bažnytėlėje, tai buvo didžiulė vizija. Rebuild my church, remember? Atstatyk mano bažnyčią. And what did he do? O ką jisai darė? The first thing he did was he began to pick up the stones and rebuild the church in San Damiano. Pirmas dalykas, ką jis pradėjo daryti, tai tiesiog rinkti akmenis ir atstatinėti San Damiano bažnytėlę. He would go on to lead a movement that would help to turn the tide all across Europe. Bet tai prasidėjo judėjimas, kuris sukrėtė visą Europą, palietė visą Europą. But he began by just rebuilding that little church. Bet jis pradėjo tiesiog paimdamas akmenį ir atstatydamas bažnytėlę. And so I became a youth pastor in England. I became a youth pastor. Taigi aš Anglijoje tapau tokiu kaip jaunimo sielovadininku. And we tried to share the good news of Jesus with people. Stengiamės su žmonėmis dalintis gerąją naujieną. And sometimes it felt like two steps forward, one step back. Kartais jautėmės taip, tarsi eitume vieną žingsnį į priekį, du atgal. On really bad days it felt like one step forward, two steps back. Labai blogom dienom taip jausdavosi. And we did see some growth and people did come really into a living relationship with Jesus. Mes matėm šiokį tokį augimą, matėm, kaip žmonės susitinka su Dievu ir tokį išgyvena gyvą santykį su Kristumi. And then I realized that the key to the Christian life is, as the Archbishop says, prayer. Ir galiausiai aš suvokiau, kad krikščioniško gyvenimo raktas, taip kaip sakė arkivyskupas, yra malda. We lead in example and we lead in prayer.
Mes vadovaujame savo pavyzdžių ir vadovaujame savo maldą. And I realized that my own prayer life was very, very weak. Ir aš suvokiau, kad mano paties maldos gyvenimas yra labai silpnas. I was faithful at church. Aš buvau toks, na, labai patikimas bažnyčioj. But there was very little personal conversation between me and Jesus. Bet mes su Jėzumi labai mažai asmeniškai kalbėdavomės. And you know, St. Augustine once said, "Thou hast put salt on our lips that we might thirst for thee." Vienas pastorius pasakė, kad mes turim ant savo lūpų užsibarstyti šiek tiek druskos, kad nuolat jaustume troškulį maldai. St. Augustinas. Yeah. Šventasis Augustinas pasakė, atsiprašau. You know, God uses many things to put salt on your lips. Dievas daugelį dalykų naudoja kaip tą druską ant jūsų lūpų. Perhaps you are here feeling desperately thirsty for more of God. Galbūt esate čia dėl to, kad esate desperatiškai ištroškę daugiau Dievo. And that is really often the impetus behind spiritual growth. That's the momentum, the trigger behind spiritual growth. Ir dažniausiai tai yra tokia, nu, dvasinio augimo pradžia. And so I became thirsty for more of Jesus. Taigi aš pradėjau trokšti daugiau Jėzaus. And we decided to start praying all the time. Ir nusprendėme pradėti nuolat melstis. In fact, we decided we would try and pray for 1 month every minute of every hour of every day. Iš tikrųjų nusprendėm, kad vieną mėnesį melsimės kiekvieną minutę, kiekvieną valandą be sustojimo. And we set a room aside. Paskyrėm tam atskirą kambarį. We made it quite a creative space with different forms of artwork to help people to focus on Jesus. Gražiai apipavidalinom, naudodami meno kūrinius, kad žmonėms padėtume sutelkti dėmesį į Jėzų. People signed up to spend an hour or a half night or a night in the prayer room. Žmonės tiesiog užsirašydavo, jie galėdavo ten valandą ar ten pusę nakties praleisti melsdamiesi, įsipareigodavo melstis kurį laiką. We were not a particularly big community. Tuo metu nebuvom kažkokia didelė bendruomenė. But it only takes 24 people to say they'll pray for 1 hour a day and you've done it. Bet užtenka, kad turite 24 žmonės, kurie įsipareigotų bent vieną valandą per parą melstis. We weren't trying to start a movement. Mes negalvojom, kad pradėsim kažkokį judėjimą. I wasn't thinking about Cape St. Vincent. Tuo metu aš negalvojau apie tą Švento Vincento. We were just thirst for more God's presence. Mes tiesiog troškom daugiau Dievo artumo. And more of his power in our lives. Ir daugiau jo jėgos mūsų gyvenimuose. And then as we began to pray, miracles began to happen. Ir kai pradėjo melstis, pradėjo vykti stebuklai. People claimed that they saw angels in the prayer room. Žmonės liudijo, kad jie matydavo angelus tame maldos kambary. I don't know if it's true. Nežinau, ar tai tiesa. But I do know that suddenly there were a whole bunch of people who said, "I've got to get in the prayer room." Bet aš žinau tik tai tiek, kad staiga atsirado žmonių, kurie norėjo, man būtinai reikia patekti į tą maldos kambarį. There are angels in there. Tenai yra angelai. And a whole bunch of other people. Ir daugybė žmonių iš šono. Who said, "I'm not going near the prayer room." Kurie sakė, aš neįsiu į tą maldos kambarį. There are angels in there. Nes tenai yra angelai. We had atheists who came to the prayer room. Buvo ateistų, kurie užeidavo į tą kambarį. I remember one of them said, "Wow, you can really feel God in here, can't you?" Vienas iš jų pasakė, "Oho, wow, tu čia galima Dievą pajusti, ne?" So I said, "Yes, but you don't believe in God." Sakau, jo, galima, bet tu gi netiki į Dievą. They said, "No." Sako, ne. But you can feel him here. Bet gali jį čia pajausti. It's postmodern, it's okay. People began to paint their prayers and even graffiti their prayers on the wall. Žmonės pradėjo užrašinėti ir net piešti grafiti ant sienų savo maldas. And then the whole thing just went viral.
Ir staiga nu toks kaip sprogimas išplito visas. It began to spread around the world. Pradėjo plisti visame pasaulyje. We were very surprised. Mes buvom labai nustebę. And we kept thinking this will stop any moment. Mes vis dar manėme, kad tai bet kada baigsis. But more and more people began to hear about what we were doing and they said we're going to seek God together in prayer. Bet vis daugiau žmonių išgirdė, ką mes darėm, irgi atsiliedo ir sakyto, mes irgi tokiu būdu ieškosime Dievo kartu. And we've been praying non-stop now for 15 years. Jau dabar yra 15 metų, kai mes nuolat nepaliaudami meldžiamės. In almost 2/3 of the nations of the world. Ir šitą judėjimą įtraukė beveik 2/3 visų pasaulio šalių. And we have a whole network of communities that have been born out of all of the prayer. Turim visą bendruomenių tinklą, kurios gimė būtent iš šito judėjimo, maldos judėjimo. And we work with every Christian tradition from Salvation Army right through to we do all sorts of things even with the Orthodox Church. Ir labai daug krikščionių bažnyčių įsitraukė, tai nuo išgelbėjimo armijos iki ortodoksų bažnyčios. In that first prayer room, someone wrote something on the wall that surprised me. Tame pirmame maldos kambaryje kažkas parašė kai ką ant sienos, tai kas mane nustebino. I thought it was heresy. Manau, kad tai erezija. I was about to take it down. Aš jau beveik norėjau tą ištrint. When I discovered it was from the Bible. Kai supratau, kad tai iš Biblijos. This is what I saw on the wall. It is from Isaiah chapter 62. Tai, ką aš pamačiau užrašyt ant sienos, buvo iš Izaijo knygos 62 skyriaus. Verses 6 and 7. 6-7 eilutė. You may want to look it up if you have the Bible on your phone in your language. Jeigu turite savo telefoniukose Bibliją, galite pasižiūrėti. But don't play Angry Birds or you'll go to hell. Tik nežaiskite Angry Birds žaidimo, nes eisite į pragarą. Isaiah 62. Do nuns play Angry Birds? Ar vienuolės žaidžia Angry Birds? No. Okay, good. I'm glad to hear that. Gerai, džiaugiuosi tą girdėdamas. Isaiah 62, verses 6 and 7. Taigi, Izaijo 62 skyrius, 6-7 eilutės. I have posted watchmen on your walls, Jerusalem, and they will never be silent day or night. Ant tavo mūrų, Jeruzalė, pastačiau sargybinius. Niekuomet, nei dieną, nei naktį, jie nenurims. You who call on the Lord, give yourselves no rest and give God no rest. O jūs, kurie primenate viešpačiui, neduokite sau ramybės ir jam neduokite ramybės. Until he establishes Jerusalem and makes her the praise of the earth. Kol jis neatstatys Jeruzalės ir jos nepadarys žemės pasididžiavimu. Someone had just written, I'll give myself no rest and God no rest. Kažkas tiesiog parašė, aš neduosiu sau ramybės ir Dievui ramybės. I thought that sounded really unkind to God. Aš galvojau, tai tikrai nemandagu Dievo atžvilgiu. But it's in the Bible. Bet taip parašyta Biblijoje. We see God mobilizing this kind of prayer all around the world. Matom, kaip Dievas tokią maldą mobilizuoja visame pasaulyje. Not just in the 24/7 prayer movement. Ne tik šitame maldos judėjime. You may know Sister Kim Marie Collins, the burning bush. Galbūt jūs girdėjote apie seserį Marie Collins, degančio krūmo judėjimą. Or you may have heard of Mike Bickle and his International House of Prayer. Arba Mike Bickle ir jo tarptautinius maldos namus. Or Johannes Hartl in Augsburg, he's my friend. Johannes iš Augsburgo, jisai mano draugas. I had the privilege of going to Indonesia to an event in the National Stadium. Aš turėjau privilegiją dalyvauti tokiame renginyje Indonezijoje. This is a prayer meeting. Stadione, ten buvo maldos susitikimas. There were 90,000 people at this prayer meeting. Tame maldos susitikime dalyvavo 90 tūkstančių žmonių. And 3 million attending through different television connections around Indonesia. Ir dar per televizijos pagalbą dar apie 3 milijonai žmonių. And this is the world's largest Muslim nation. O tai yra didžiausia musulmoniška šalis pasaulyje.
But there is the most extraordinary movement of prayer going on in Indonesia. Bet yra įstabus maldos judėjimai, kurie vyksta Indonezijoje. In Nigeria, more than 1 million people attend a prayer meeting once a month. Nigerijoje kartą per mėnesį daugiau nei milijonas žmonių susirenka į maldos susitikimą. This is not just for something like World Youth Day, this is a church prayer meeting. Čia ne, aš nekalbu apie kažką tokio kaip pasaulio jaunimo dienos, bet aš kalbu apie bažnyčios susitikimą. And if we look at the history of Europe, we see that God has raised up this kind of continual prayer throughout our history. Jeigu pažvelgtume į bažnyčios istoriją, mes matom, kad Dievas kiekvienoje epochoje vis pažadina kažkokį tai nuolatinės maldos judėjimą. First of all, the church was born when the Holy Spirit came to a prayer room. Pirmiausia, tai bažnyčia gimė tada, kai Šventoji Dvasia nužengė į maldos kambarį. Our encounter with God in prayer sends us out into the streets to encounter the culture. Mūsų susitikimas su Dievu išsiunčia mūsų susitikimas gatvė. Visit went out into the Egyptian desert to seek God continually. Dykumų tėvai išėjo į Egipto dykumas nuolat ieškoti Dievo. Around the Black Sea in the 5th and 6th century we had a movement called the Akoimatai. Apie aplink Juodąją jūrą 5-6 amžiui gimsta akemetų judėjimas. And they prayed continually. Akemetai, kurie vadinami nemiegantieji, kurie nuolat melsdavosi. In Switzerland at St. Maurice of course, continual prayer from the 6th century. Šveicarijoje nuo 6 amžiaus Šventasis Mauricas pradėjo maldos judėjimą. At Bangor Abbey in Ireland there was continual prayer from 558 to 810. Bangor abatijoje, Airijoje, nuo 558 iki 810 metų buvo nuolatinė malda. The Laus Perennis. The Laus Perennis. Doesn't need to be translated, of course. Kažkoks vardas, kur man neišnių. And then many of you will be familiar with the Moravians in southeast Germany. Galbūt jūs esat girdėję ir apie Moravus rytų Vokietijoje. They in the village of Herrnhut near Dresden prayed continually for more than 100 years. Tai toksai kaimelis su atsiskyrėliais netoli Dresdeno, kurie daugiau nei 100 metų meldėsi. And then they began to send missionaries out all over the world. Ir paskui jie pradėjo siūsti visą pasaulį misionierius. They were the first to take the good news of Jesus to many cultures. Jie buvo pirmieji, kurie daugybėje kultūrų nešė Jėzų. That had never heard about Jesus, they came from that prayer meeting in Herrnhut. Ir tie, kurie niekada nebuvo girdėję apie Jėzų, susitiko su juo būtent dėl to maldos judėjimo, eremitų maldos judėjimo. And so what we read about in Isaiah, the watchman on the walls crying out to God night and day is part of our own culture and history. Taigi tai, ką mes skaitome Izaijo knygoje apie tuos sargybinius, kurie dieną naktį šaukėsi viešpaties, yra dalis mūsų istorijos ir kultūros. Oh, there's one more I should have said. Azusa Street, which is where the great charismatic outpouring came in Los Angeles. Vienas, what's the name? Azusa Street. Azusa gatvėje iš Los Angeles, tos vietos maždaug, kur kilo charizminis judėjimas, jeigu gerai supratau. This was an outpouring of the Holy Spirit that has brought great renewal into the Catholic Church. Taip, toje vietoje vyko vienas iš stipriausių ir vienas iš pirmųjų tokių šventosios dvasios išsiliejimų, kuris paskui paveikė visą katalikų bažnyčią. And that began with a 24/7 prayer room, night and day, black people and white people together in 1906. Ir tenai irgi buvo judėjimas, nuolatinės maldos judėjimas nuo 1906 metų. In Isaiah chapter 62, it is interesting to notice the context. Tas Izaijo 62 skyrius, svarbu pažvelgti jo kontekstą. You might think that when people start to pray night and day, it is a sign of a church that is fully alive.
Galbūt jums atrodytų, kad va, kai žmonės pradeda melstis dieną naktį, tai turbūt ženklas vaisius to, kad bažnyčia staiga tampa visiškai gyva. But take a look at verse 4 of Isaiah 62. Bet pažvelkite į 62 skyriaus ketvirtą eilutę. It says, no longer will they call you deserted. Kuris sako, daugiau tavęs nebevadins paliktaja. Or call your land desolate. Tavo šalies nuniokotaja. In other words, Israel at that time felt deserted and desolate. Kitais žodžiais tariant, Izraelis tuo metu jautėsi paliktas ir nuniokotas. In Europe we are at a time where there is a great deal of desolation. Dabar Europoje yra toks laikas, kai yra labai daug tokio nepaguodos apleidimo. With a million refugees coming into our continent every year right now. Kiekvienais metais į mūsų žemyną atvyksta daugiau nei milijonas pabėgėlių. And the political responses to that. Ir taip pat yra tam tikras politinis atsakas į tai. With our brothers and sisters in the Middle East having their heads chopped off and the videos being shown. Mes gyvename laikmetyje, kai artimuosiuose rytuose mūsų broliam ir seserim kapojamos galvos ir tie vaizdai dedami į internetą. Bombs exploding throughout Europe. Visoje Europoje sproginėja bombos. Young people leaving the church at a very fast rate. Jauni žmonės palieka bažnyčią labai greitai. In England amongst Catholics for every 6 that are baptized, only one will still be practicing as a Catholic in adulthood at the moment. Anglijoje tokia statistika, kad iš 6 pakrikštytųjų tik tai vienas pasilieka bažnyčioje. And we know these challenges. Ir mes tuos iššūkius žinome. So it is in response to this kind of desperation that the church rises up and asks God to intervene. Ir būtent į tokias desperatiškas situacijas bažnyčios atsakas yra kelti rankas su malda į viešpatį. Cries out for help. Šauktis pagalbos. Notice as well in Isaiah 62 the motive for their prayer. Taip pat pastebėkime 62 skyrių motyvą maldai. In verse 1 we read, for Zion's sake I will not keep silent, for Jerusalem's sake I will not remain quiet, till her vindication shines out like the dawn, her salvation like a blazing torch. Pirma eilutė sako, dėl Siono aš netilėsiu, dėl Jeruzalės nenurimsiu, kol jos teisumas nesušvis kaip aušra ir jos pergalė nesulepsnos kaip deglas. It is passion for the church that calls us to pray. Tai yra aistra dėl bažnyčios, kuri mus žadina maldai. Something within us rises up and says, let your kingdom come, build your church. Kažkas mumyse kyla ir veržės ir kas mus verčia šauktis, te ateinie tavo karalystė. We see the wonderful things God has done in the past, but we long for them in our day. Mes matom, kokių nuostabių dalykų Viešpats yra padaręs praeityje, bet mes trokštam, kad jie įvyktų ir šiandien. And so God puts salt on our lips. Taigi Dievas užbarsto druskos ant mūsų lūpų. And we know we can't trust, you know, just programs and strategy. Mes žinom, kad negalim pasitikėti vien programomis ir strategijomis. We need the Spirit of God to come and revive us. Mums reikia Dievo dvasios, kad jinai nužengtų ir mus atgaivintų. To set our hearts on fire. Kad uždegtų mūsų širdis. To send us to the margins. Kad mus siūstų į paribius. About 18 months ago, I received a prophetic word through a text message. Maždaug prieš 18 mėnesių gavau tokią pranašišką žinutę, SMS. This was the word. Ir tai buvo tokie žodžiai. God says, if you keep prioritizing the poor, I will give you the palaces. Buvo parašyta, Dievas sako, jeigu tu teiksi pirmenybę vargšams, aš tau padovanosiu rūmus. Now, we didn't know anyone with a spare palace. We didn't know anyone with a spare palace. Mes nepažinojom nei vieno, kuris turėtų laisvus rūmus.
We weren't asking God for palaces. Mes neprašėm Dievo rūmų. So we assumed it was just a metaphor. Na, tai mes galvom, kad čia tiesiog buvo metafora. Maybe we'll get a jacuzzi in heaven, you know. Galbūt galvom, kad danguje turėsim jacuzzi. And we thought we'll just keep prioritizing the poor. Tiesiog galvom, mes tiesiog teiksim pirmenybę vargšams. That's what we do in 24/7. Tai ką mes darom šitame judėjime. We work in prisons helping prisoners to pray. Dirbame kalėjimuose, padedam kaliniam melstis. We work on an island, a Spanish island called Ibiza, which has the biggest nightclubs in the world. Dirbam tokioje Ispanijos šaly, kur yra didžiausi naktiniai klubai. We really rescue people who are off their heads on drugs and alcohol. Mes padedam gelbstim žmones, kurie įklimpė į narkotikus ir alkoholį. Working with prostitutes in Mexico and so on. Dirbam su prostitutėm Meksikoje ir panašiai. Within a few days of receiving that prophetic word, I received a phone call from Vienna. Praėjus keletų dienų po tos žinutės, man gavau skambutį iš Vienos. It was Cardinal Schönborn. Kardinolas Schönbornas skambino. He said, I would like to invite you to come and celebrate the 15th birthday of 24/7 prayer in my cathedral. Sako, aš norėčiau, kad jūs atvyktumėt ir mano katedroje atšvestumėt jūsų judėjimo 15 metų jubiliejų. And I would also like you to use my palace for a party. Ir duodu jums savo rūmus jūsų, baliui po to. No one had ever offered me a palace before. Niekas iš mūsų nebuvo buvęs tose rūmose prieš tai. So I said thank you very much. Tai aš pasakiau ačiū labai. We had such a wonderful time in St. Stephen's Cathedral. Turėjom nuostabų laiką toje katedroje. People from every Christian tradition and from many, many nations. Daugybė žmonių iš skirtingų krikščioniškų tradicijų iš daugybės šalių. Big bearded orthodox priests. Barzdoti ortodoksų kunigai. Hipsters with even bigger beards. Hipiai, kurie just cool guys. Nežinau, kas tie hipstai yra. Kažkokie kiti vyrukai. Tourists were coming in amazed to see the cathedral just full of young people worshiping and praying. Turistai užėję į tą katedrą būdavo nustebę, matydami, kad jinai yra pilna jaunų besimeldžiančių žmonių. And it was such a wonderful night that I said to the Lord, is this just one off or are you doing something about cathedrals here? Tai buvo toks nuostabus vakaras ir aš melsdamasis klausiau Dievo, ar čia tiesiog vienkartinis įvykis, ar tu kažką mums nori pasakyti apie katedras? What would happen if we filled the cathedrals of Europe again with young people praying and worshiping at a time like this? Kas atsitiktų, jeigu mes pripildytume Europos katedras tokiais Catholic, vat, maldos laikais, kaip vat šis? Catholic and Lutheran and Anglican and all the traditions. Katalikų, liuteronų, anglikonų, visų tradicijų. Because at the center of every city in Europe, at its psychological and geographical center, there is a cathedral. Nes kiekvieno Europos miesto centre, tiek psichologiniam, tiek kultūriniam lygmeny centre yra katedra. That reminds the culture where we have come from, but also could tell us where we are going. Katedra, kuri primena mums, iš kur mes atėjom, bet taip pat mums gali pasakyti, kur link mes einame. Within 5 days I was approached by Justin Welby, who is the Archbishop of Canterbury. Po 5 dienų man susisiekiau, man paskambino Justin Welby, Canterbury'o vyskupas. So he is the leader of about 80 million Christians. Jisai vadovauja maždaug 18 milijonų krikščionių. And he said, I have an idea. Ir jisai man sako, turiu idėją. Cathedrals. Katedros. Would you, he said, would you help me
We want to put young people in our six biggest cathedrals on Pentecost Sunday to pray and to worship. Sako, gal galėtume padėti, mes norime savo katedras pritraukti per sekmines, pritraukti jaunimo, daugybę jaunimo, kad jie melstusi. Now normally these days I'm very good and I always go and ask my team for permission before I do anything. Labai gerai, paprastai aš prieš darydamas kažką visada pasiklausiu savo komandos. But this was so supernatural, I thought, I don't care what the team says. Bet tai buvo taip antgamtiška, kad aš pagalvojau, man nesvarbu, ką komanda pasakys. I said, yes, we will help you. Aš sakau, taip, mes jums padėsim. And so in 2 weeks time, we have sold out every single one of these cathedrals are going to be so full that young people will be even watching on screens outside. Žodžiu, 20 dienų bėgyje tos visos katedros, apie kurias kalbėjau, buvo pripildytos jaunimo ir dar visi netilpo, tai stovintis lauke stebėjo vaizdą per ekranus. This is St. Paul's Cathedral. Taip, kalba apie Canterbury Cathedral. Švento Pauliaus katedra, apie Canterbury katedrą. Bokšto Tower katedra. If you know anything about England, you'll understand the significance of these places. Jeigu jūs šiek tiek žinot apie Angliją, tai suprantat, kokią reikšmę tos katedros turi. And then more than 3,000 prayer initiatives have registered around these events. Ir aplink tuos įvykius dar buvo užregistruota maždaug daugiau negu 3,000 maldos iniciatyvų. At 1:20 today, the Vatican sent out a message. Vienas iš jų buvo, kad Vatikanas mums pasiuntė žinę. It announced that the Bishop of England and the Bishop of Wales are also now going to support this initiative. Jie mums pasakė, kad Velso vyskupas ir the Bishop of Wales. Bishop of Wales and of England. Ir kitas vyskupas. The top Catholics in England and Wales. Kad jie irgi palaiko to. Top katalikų vyskupai irgi palaiko šitą iniciatyvą. So, it's interesting, isn't it? Įdomu, ar ne? That on the day of Pentecost, kad sekminių dieną, when we remember that the church began in a prayer room, kai mes prisimenam, jog bažnyčia prasidėjo maldos kambaryje, we will be filling all these very grand prayer rooms with young people praying. Mes pripildysim tos didžiulės patalpas jaunais žmonėmis, kurie melsis. And on the day of Pentecost, when we remember that the church is one, ir tą sekminių dieną, kai mes prisimename, jog bažnyčia yra viena, we will be united together in prayer. Mes visi jungsimės maldoje. Because Jesus Christ still has a great unanswered prayer that we would love one another. Nes Jėzus vis dar turi vieną didžiulę neatsakytą maldą, kad mes mylėtume vieni kitus. And instead of looking at each other and saying what's wrong with them, ir vietoj to, kad žiūrėtume vieni kitus ir klaustume, kas su jais ne taip, we would look at each other and say what's right with them. Kad mes žiūrėdami kitus vienas kitą klaustume, kas su jais taip. What can I learn from you? Ką aš galiu iš jų pasimokyti? Wouldn't it be boring if we were all the same? Argi nebūtų nuobodu, jeigu visi būtume vienodi? Is your family all the same? Ar jūsų šeimoje visi vienodi? Is your brother or sister just like you? Ar jūsų brolis ar sesuo toks kaip jūs? Do they do the same job as you? Ar tą patį dirba? Do they live in the same house as you? Ar tam pačiam name gyvena? But you are family, one blood. Bet jūs esat šeima, vieno kraujo. We are one in the blood of Jesus Christ. Mes esam viena per Jėzaus Kristaus kraują. And we can unite in prayer. Ir galim vienytis maldoje. And then thirdly, of course, Pentecost Sunday is about when the encounter with God in prayer and the encounter with one another pushes us out to encounter those on the streets. Ir trečias dalykas, apie sekmines kalbant, kai mes susitinkam su Dievu per šventąją dvasę, susitinkam su kitais, jinai mus siunčia į gatves, į pasaulį. Isaiah 62 ends with that.
Ir Izaijo tas skyrius baigėsi tuo. In verse 10 it says, pass through the gates, prepare the way for the people, build up the highway, remove the stones, raise a banner for the nations. 10:62 skyriaus eilutė sako, eikite pro vartus, eikite, parenkite kelią tautai, tieskite, tieskite vieškelį, nuritinkite nuo jo akmenis, iškelkite ženklą tautoms. So the watchmen on the walls come down from the walls and pass out through the gates. Kad sargybiniai nuo sienų, nuo bokštų nusileistų žemyn ir išeitų pro vartus. In order to make Jerusalem accessible and visible. Tam, kad Jeruzalė taptų prieinama ir kad jinai būtų matoma. Remove the stones, raise banners. Pakelkite vartus ir nuritikinti akmenis. We are called to make the church of Jesus Christ visible and accessible and attractive to the new generation. Mes esame pašaukti Jėzaus Kristaus bažnyčią padaryti regimą ir prieinamą jaunai kartai. To leave the holy city and engage with the culture. Palikti šventąjį miestą ir įsitraukti į kultūrą. And Pentecost is a pretty good time to think about that. Ir sekminės yra gana geras laikas apie tai galvoti. I'm going to finish with one story, show you one video and we're done, okay? Pabaigsiu su viena istorija, parodysiu klipuką. So we had a prayer room in Uganda, in Africa. Taigi turėjom tokį maldos susitikimą Ugandoje, Afrikoje. And in the prayer room God gave the same word to three different people. Ir tame maldos kambaryje tenai Dievas davė tą patį žodį trims skirtingiems žmonėms. It was a word that none of them recognized. Tai buvo žodis, kurio nei vienas iš jų neatpažino. The word was kakanga. Žodis buvo kakanga. So what would you do? Ką jūs darytumėt tokį gavę? Google. Gražu, ne? They found out that Kakanga was a very small island on Lake Victoria. Jie išsiaiškino, kad Kakanga buvo labai maža salelė Viktorijos ežere. Lake Victoria is colossal. It's as big as a sea. Tas Viktorijos ežeras yra labai didžiulis, didesnis už jūrą. There are thousands and thousands of islands. Tenai yra tūkstančiai salelių. So they traveled to find this island. Taigi jie iškeliavo, kad surastų tą salą. And eventually they got there. It was one day travel. Vienos dienos kelionė ten buvo, galiausiai jie pasiekė. And then they had to get a boat out to the island. Turėjo su valtimi nusigauti kitos salos. And they found a tribe that was subsistence fishermen. Ir jie tenai atrado gentį, žvejų gentį. No electricity. Jie neturėjo elektros. No school. Jokių mokyklų. Very poor. Labai varganai gyveno. And they had never heard the name of Jesus. Ir jie, aišku, niekada nebuvo girdėję Jėzaus vardo. So our friends from the prayer room said, "We have been sent here by God." Taigi mūsų draugai iš maldos kambario jiems pasakė, mus čia atsiuntė Dievas. Out of all the peoples of earth, he has sent us to you. Iš visų žemės žmonių jisai mus pasiuntė būtent pas jūs. And they preached the good news of Jesus. Ir jie paskelbė gerą Jėzaus naujieną. And 50 people gave their lives to Jesus Christ that day. Ir tą dieną 50 žmonių atidavė gyvenimą Jėzui. A new church was started that in one day because of that one word. Dėl to vieno žodžio tą dieną gimė nauja bažnyčia. This is the story of Pentecost still happening. Tai yra istorija, kuri paliudė, kad sekminės tęsiasi. The encounter with God in the prayer room sends us out to encounter those who don't know Jesus. Maldos kambarėje susitinka Dievo, kuris juos išsiunčia pas tuos, kurie jo nepažįsta. And so I'm going to finish by showing you one of the most exciting videos I can think of. Taigi užbaigsiu parodamas vieną iš įstabiausių video. These are two of my friends telling a story about the power of prayer. Tai yra du mano draugai, kurie pasakoja istoriją apie maldos galę. Breaking into a very surprising person's life.
kaip labai tokiu netikėtų būdu Dievas įsiveržė žmonių gyvenimus. This video is in Spanish and English. Ispaniškai ir angliškai čia viskas. But Sister Agnė, you are very, very good at this. Thank you for your help. I don't know Spanish. Can you translate the English? Tai aš pasistengsiu išversti titrus gal, aš nežinau, kas ten bus. Okay. So, take a look at this. But let's just take a moment to be still, tiesiog, to be quiet. Nurimkime, ne, tokią minutėlę tylos. You've heard many words, maybe not in your own language. Mes girdėjome daug žodžių mūsų pačių kalba. But you have been brought here by the Lord Jesus Christ. Įvairiais būdais mums buvo pasakyta, kad čia atvykome dėl Jėzaus Kristaus. Just be still. What is the one thing that he has spoken to you? Pamąstykime apie vieną dalyką, kurį jis jums sakė. Jesus, we long for an encounter with you. Viešpatie Jėzau, mes ilgimės susitikimo su tavimi. Would you open our ears to hear you? Atverk mūsų ausis, kad tave girdėtume. Would you soften our hearts to receive you? Suminkštink mūsų širdis, kad priimtume tavo žodį. Some of us feel desolate. Kai kas iš mūsų jautėmės neviltyje. Would you bless us? Palaimink mus. And Lord, would you teach us to pray? Viešpatie Jėzau, išmokyk mus melstis. If there are just we're not going to do a big long response because I know people are tired, but I just wonder if there's one or two people here who deeply feel this sense of wilderness and being desolate and longing for Jesus. Ar čia yra bent keletas žmonių, kurie jaučiasi apleisti tokioj beviltiškoj situacijoje ir ilgisi Jėzaus. Labai ilgisi Jėzaus. You know that God has put salt on your lips. Žinokite, kad tai Dievas užbėrė druską ant jūsų lūpų. It may even have been your own tears. Net jeigu tai pasireiškia jūsų ašarom. And you are longing, longing, longing for God. Ir jūs ilgitės Dievo. If you know that's you, then in just a moment I'm going to invite you to stand up. Jeigu jūs atpažįstate save vat tame, ką aš apibūdinau, tai aš kviečiu jūs atsistoti. So that we can pray for you. Kad galėtume už jūs pasimelst. This is not just a general invitation for, you know, anyone who vaguely wants some prayer, but people who very specifically feel that thirst within them. Tai nėra kažkoks bendras pakvietimas bet kam, kas nori maldos, bet būtent tiem, kurie iš tikrųjų jaučia didžiulį Dievo ilgesį ir troškulį.
Jesus says that the Father loves to give the Holy Spirit to those who ask. Jėzus sako, kad Tėvas su malonumu teikia Šventąją Dvasią tiems, kurie jos prašo. The book of Jeremiah says when you seek God with all your heart, you will find him. Kaip sako Jeremijas, jei ieškosi Dievo visą savo širdimi, tu jį rasi. And when Jesus was walking through Jericho, Bartimaeus cried out, Son of David, have mercy on me. Jėzų einant iš Jericho, Bartimėjus, aklasis, šaukėsi jo pagalbos ir Jėzus jį išgirdo. And so for some of us that is the longing of our hearts, Son of David, have mercy on me. Galbūt kažkas iš mūsų jaučiamės, kad norim sušukti, Dovido sūnau, pasigailėk manęs. So there's numbers of people already standing, but if there's anyone else that wants to just stand and say, yes, this is me, just please do so now. Tiesiog keletas žmonių jau stovi, jeigu jaučiat, kad taip, tai čia yra apie mane, tai tiesiog atsistokit. Speaking to me about someone who there's a your marriage is very very difficult and your husband didn't even want you to come here and it's a source of great pain and he just says I understand that and thank you for coming. Čia yra kažkas, kas išgyvena labai didelį sunkumą savo santuokoje, moteris, kuria vyras buvo nelabai nepatenkintas, nenorėjo, kad jinai čia važiuotų ir dėl to jaučia labai didžiulis skausmą, tai Viešpats tau sako, aš tą suprantu. Now, we got something very cool here because those who are sitting down are those who feel filled with the Spirit. Taigi tie, kurie sėdit, esate tie, kurie jaučiatės pripildyti Šventosios Dvasios. And those who are standing are longing for more of the Spirit. O tie, kurie stovi, jie ilgisi daugiau Šventosios Dvasios. So it's time to share. Taigi laikas pasidalinti. So I'd love those of you who are sitting down just to go and find somebody who's standing and just pray for the Spirit of God just to come and bless them and refresh them. Norėčiau, kad tie, kurie sėdite, susirastumėte, prieitumėte prie kažko iš tų, kurie stovi ir pasimelstumėt, kad Šventoji Dvasia juos pripildytų ir palaimintų. Bless them in the name of Jesus. Palaiminkite juos Jėzaus vardu. For tonight, but also for this whole time together. Šiam vakarui, bet taip pat visam mūsų susitikimui. And do, if you're waiting to be prayed for, just raise your hand if you're still waiting. Jeigu jūs laukiate, kad už jūs pasimelstų, tai tiesiog ištieskite ranką, kad žmonės žinotų, kad prie jūsų reikia prieiti. A lady at the back, there's a gentleman at the front here. Čia yra dar Timas prie lango stovi. Look at that. The last should be first. You've got the Archbishop blessing you. That's what happens. Anyone else still waiting to be prayed for? Ar dar kažkas laukia maldos? Okay. Come, Spirit of the Living God, just sweep through this room now, we pray.
I just got a picture of a child in his father's big boots. Man iškilo toks įvaizdis, kaip tėvas savo glėbėje laiko mažą vaiką. And I asked the Lord what that means. Paklausiau Viešpaties, ką tai reiškia. And I believe this is a word for someone here. You are comparing yourself to other people and not understanding how much God loves you as you are. Jaučiu, kad Viešpats tau sako, kad tu taip stipriai rūpinasi kitais, esi tėvas, motina kitiems, bet nesupranti, kad aš esu tėvas tau. Because you are different to other people, you think you're not as good. Tau atrodo, kad tu nesi pakankamai geras kitiems žmonėms. And he wants to say he loves you as you are. Bet jis nori tau pasakyti, kad myli tave tokią, koks tu esi. You don't have to be like other people. Neturi būti toks kaip kiti. You are accepted. Tu esi priimtas, priimta. You're unique. Esi unikalus, unikali. As deep cries out to deep, as deep cries out to deep, as deep cries out to deep. As deep cries out to thee, as deep cries out to thee.